Sveiki, lietuviško krepšinio fanai, sveikiname su jumis iš Panevėžio Kalnapilio arenos, kur jau netrukus prasidės pirmoji, bet nebejotinai labiausiai intriguojanti šio... Tomas Kaulis Tubeliai, ten iškart dvigubinamas Tubelis, Radzevičius. Radzevičius šį sezoną beveik neklyst. Kiek dar teks laukti, iš tikrųjų, to taiklaus tritaškį, negi ir dar per visą pirmąjį kėlinį to nebus. Puikus skirtimas, Jaivonas. Jau prašalį. Stavičius išmetamas neblogam tritaškio metimu ir pataiko. Bet Kabelis už tą riziką jos nubaudžia. Beje, nieko nekeičia po pertraukėlės Vilniaus Rytas, kalbant apie žaidėjus aikštėje. Ir tai, na, galbūt pasiteisina, na, kiek šiandien, kiek prasčiau atakuoja Radzevičius, o galimybė bėgti greitą polimą Lietkabeliui. Puikiai, puikiai sužaidžia Panevėžys. Masiulio užtvarą. Ir nesusikeičia normaliai gynyboje. Vilniečiai ten laisvas buvo, Zeivinas Legas kampe prieš akimirką. Oi. Įveikia Ignas Argiūną ir nieko. Dormantas atakuoja žemesnį Kobliarą ir nuo geresnės pabaigos tikrai net negalėjo tikėtis Margeris. Na ir nukerpa kelias sekundės Panevėžiečio atakus, bet čia klaida gynyboje. Kobliaras visiškai laisvas, niekas neprišoka prie jo. Kamuolys Tubeliai, kol kas Tubelis tik 3 taškus turi, būtent tolimų metimų, ne iš pokrepšio. Kol kas verčia puikiai suvaikšto kamuolys ir įnako dėjimą. Ir šį kelnį apskritai 26-13 kol kas. 28-13, kokia klaida gynyboje Greifso 2 taškai. Ir... Okay, išlaiko driblingą, nusimeta kamuolį Varnui, Varnas kyla aukštai ir pės Tubelis. Numetamas kamuolys Normantui, Normantas Poliukėnui, Poliukėnas laisvas iš toli, plus 23, žiūrint iš jės, norint sugrįžti į šias rungtynes. Varnas, koja, varžovus, dar vienas labai geras, kiek pameta kamuolį, bet jį vėl sugauna Tubelis. Kaulai, na, labai greitai dalinasi kamuolių Vilniečiai, Tubelis sveta šansas pelnyti kokią taškus iš krepšių, kažiadžiai Kaulas. Kyla Bičkauskis, ten stringa iš užtvaros Sargiūnas, paskui kiek slysteli ir Bičkauskis nubaudžia. Ką, Martynas Poliukėnas spaudė Bičkauskį, čia iki galo Martynas Varnas ir, na, Dževičius toliau su kamuoliu, grįžta kamuolys Poliukėnui, ten Tubelis prieš Varną, bet iki jo kamuolys nedueina. Nereikia tos opcijos, 8 sekundės, Ardžiai Kaulas prieš Grantą Vasiliauską. Veržiasi į kairę ir, na, labai jau lengva metimą atiduodas, jau bet Lietkabelis Ardžiai. Poliukėnas atakuoja Pecarskį, kaip paprastai. Skirtumas bus toks galantinis šių rungtynių rezultatas. Vilniečiai švenčia pergalę ir Panevėžio 7 Lietkabelis patiriam pirmąjį pralaimėjimą LKL čempionate.